Sveiki visiems. Daugelis tikriausiai pamenat, kaip prieš šventes pardavinėdavo silkę bačkose. Tad šį kartą siūlau jūsų dėmesį tokios silkės receptą. Šios silkės gamyba buvo griežtai reglamentuota pagal vadinamą kokybės standartą, rusiškai pavadinta GOST. Tad ir siūlau pagal GOST 1084 prieskonių buketą numeris 6. Kai kam tai primins senas laikas, kai kas paragaus tai, kas buvo valgoma mūsų jaunystės dienomis. Tad pradėkime. Mums reikės nesūdytos silkės. Pas mane 4 žuvis, tai yra 1,5 kg, 2 litrų vandens, 6 valgomųjų šaukštų druskos, 2 šaukštų cukraus, aš supyliau į vieną indą, laurų lapo, gerą žipsnelį, šaukštelį kvepiančio pipiro, pusę šaukštelio gvazdikėlio, didelio šaukštelio sukaupu juodojo pipiro, 2 šaukšteliai kalendros, šaukštelis mėtos, šaukštelis cinamono, pusė šaukštelio čili pipiro ir pusė šaukštelio muskato riešuto. Pradėkime gamybą. Druską su cukrumi išmaišome tarpusavyje ir išmaišę laikinai atidedame šalia. Visus prieskonis pilame į grūstuvę. Aš naudosiu akmeninę, jūs galite susimalti kaip nors kitaip. Manau, sugalvosite šią išeitį. Kad būtų lengviau grūsti į prieskonis, įdedam kelias šaukštelis. Na, tebūnie dėkim 3 šaukštelis cukraus mišinio ir viską gerai sugrūdame iki smulkios birios masės. Per tą laiką, kol grūsime prieskonis, užsikeičiame 2 litrus vandens ir duodam šiam vandeniai užvirti. Neskubėdamas tryniau prieskonis. Mūsų vanduo taipogi užvirė. Į vandenį supilam druskos ir cukrus mišinį. Gerai išmaišom. Ir užvirus atvėsinam iki maždaug 25-30 laipsnių temperatūros. Imsime indą, kuriame šias žuvis sūdysime. Žuvį tik nuplauname. Vidurių kol kas, nei vidurių, nei galvų kol kas nenupjauname ir neišėmame, kadangi žuvėje esantis skrandukas arba oro pūslė, vadinama, duoda papildomą fermentaciją ir skonis kardinaliai keičiasi nuo to. Žuvį sudedame į pasirinktą indą, apipilam trintais prieskoniais. Iš visų pusių gerai aptepam. Apteptą žuvį dedame pilvu į apačią.
nedėkite, bet kaip mano indelė gavosi štai taip. Ir taip žuvį paliekame maždaug porą valandų. Per tą laiką atvės ir mūsų užpilas. Kągi, silkė pastovėjo. Skystis mūsų irgi pravėso, tad užpilkime. Ir paliksime sūdytis 3 parom. Kas turėsit laiko, palikit ilgiau, kuo ilgiau, tuo skaniau. Ką, silkutė prastovėjo. Jau netgi 4 paras nebuvo kada. Pasižiūrėkim, kas mums gavosi. Taigi. Traukiam iš marinato. Kaip matome, silkutė graži, tvirta. Kvapas toksai pat, kaip būdavo vaikystėje. Kad įsitikintumėt, kad silkė gerai prasimarinavo, vieną paimkim ir prapjaukim. Kaip matome, silkutė visiškai prasimarinavus. Jeigu būtų nors kiek nepatekę sūrimo arba nepersigirtų, palikaulą būtų kraujuota, o dabar viskas ko gražiausiai. Pati mėsa tvirta. Gaila, kad kamera neperduoda esamo kvapo. O skonis toks, kaip ir būdavo tais senais laikais. Tad belieka pasipjaustyti svogūno. Ar kitaip pasiruošti pagal savo mėgstamą skonį. Ir skaniai suvalgyti.